Labas draugai, su jumis Evgenijus. Moterims akmenukas jūsų daržo. Veikia abi pusės, bet visgi pamastėme ir sporto klubo. Skirybos, kaipgi suras tą vienintelį. Bet žinot, dabar galbūt čia porą dienų pamastėme tokie ir pastabos. Ašgi stebi žmonės, aš žiūriu, kaip jį gyvena, kaip jį likimai, kaip jį keičiasi. Kaip nesikeičia. Ir tendencija adekvatyji paprasta. Moteris, kada jūs ieškot vyro ir norite surasti iškart pasiekusi, jūs radė tokį, įsiskirsit. Bet tai nuolatos vyksta. Akivaizdžiai galima pasijokti, pasitrolinti tarp moterio ar mergaičio ar merginų ar kokio nors, kur surandate alę turtingą ir įsiskirstai. Ir atsiranda moteris tokia įdomi pozicija. Kad su to, ką gali būti, nenori, su to, ko nori, negali. Ir pasakykite, kad aš neteisiu, tai vyksta. Kodėl? Taip, va čia yra evoliucija žmogaus, asmenybės, mastas, laiptukai, kaip mes augam. Va čia yra va, ta technikos, metodikos, ką aš mokinu. Ir kai suprasite, kas yra kas, viskas pradės sektis. Bet dar kartą. Jūs ieškote vyro, kuris jau viską pasiekęs ir viską turi. Net kažkokiai moteriškai su jos suzėjus, po kurio laiko jūs net laikysite jos minybės. Ir įsiskirs. Su to, kad dabar jūs, nežinau, jumis žavėsi, jums nepatinka. Kągi daryti? Aukit kartu. Todėl pasirinkite tokį vyrą, su kurio norite aukti kartu. Patarimas nuo Evgenijaus. Kaip pamatoti žmogų? Visi viskas turi būti harmoninga. Aišku, tokių idealių nėra, bet paimkit tos didelius žmonės. Paimkit kokį Bill Gates. O, vedęs vienintelį kartą, ten trys vaikai, 80 miliardų, kaifuoja, dirba, kūrė, jau ten 7 metų, ar kiek jam ten jau, ir vat jam gerai. Suprantat, vat nu, kaip pavyzdys toksai, ne? Nieko jam nepasiseikia, jis įgavo tą, kam pasiruošęs. Laikosi tradicijų, laikosi to, ko reikia žmogui. Ir jis atrodo sveikas, jis atrodo linksmas, jis... Nu, vat jums sėkimybė. Ir dar pažiūrėkite kažkokius kitus žmonės. Ir jūs matot, koks didžiulis skirtumas. Tai vat, toks platus atsakymas. Toliau rašo, esu vadovas meistras ir noriu būti įmonės direktorium, bet dar iki to reikia daugti. Koks kitas laiptelis pareigos būtų link mano tikslo? Nu, per mažai informacijos čia, jeigu susijęs su verslu, nu, yra hierarchija. Nu, tai kaip kelias, jeigu jis įvalytojas, paskui yra koks nors ten, nežinau, vadybininkas, paskui filialo vadovas, paskui ten Lietuvos vadovas, tai paskui Pabalčio, paskui Europos, tai yra hierarchija. Reiškia, reikia augdyti savyje tos įgūdžius, mokintis, lavinti savyje, kad tapti geresniu negu tavo tiesioginis vadovas. Laiptukas yra tiesioginis vadovas. Laiptukas. Viskas. Tiesioginis. Kas tau pasako, ką daryti. Į jo vietą paskui, kas jam pasako ir taip toliau. Taip, taigi mūsų pirmoji tema tai yra patentai, išradimai, inovacijos, pliusai ir minusai. Evgenijau? Ok, taip, pradėsiu po vieną. Patentai. Kaip žinote, kad patentai tai yra tik tam, kas išrado, nu, iš tikrųjų, kas užpatentavo, nebūtinai išrado, kažkoks tai daiktas, kažkokia tai dabar jau ir technologijos, ir kur pliusas. Pliusas yra to, kad ir kodėl daug kelias nori ten to gauti patentą, ir čia iškyla tos
kaip turėti atstovybę, turėti, būti vieninteliu distributoriu, vieninteliu atstovu kažkokio tam tikro produkto, nes žmogui atrodo, kad nebebus konkurencijos, kad šitas produktas arba šitas technologija yra tik tai pas jį ir todėl jisai garantuotai turės sėkmę, garantuotai ją parduos, uždirbs daug pinigų. Ne, nebūtinai. Ir čia yra klaida didelė, kad žmonės vis nori surasti čia prie tos nišos irgi yra. Kur surasta niša arba super produktą, tai va tas patentas yra ta pati problema čia. Tarakonas sėdi patento, su patento paltu, paltu, ne, ir todėl tas patentavimas pats, aš irgi man ne vienas sakė žmogus patentuoti ir mano metodikas, ir mano mokymus, ir daug ką ten kažkūriau. Ir aš dažnai susiduriu su tai, su tom ir dabar, manau, ir ateityje taip pat. Aš kūrėjau nuo pat pradžių bendrą sąskaitą ir kur viena sąskaita, žinote, kokia, turbūt naudojatės, namie gaunat iš šios įmonės, dabar viena sąskaita vadinasi įmonės, jūsų būsto mokesčiai, ten kur telefonas, internetas ir taip toliau. Tai yra viena sąskaita, nes viskas vienoje sąskaitoje, labai gera irgi taip pat inovacija, technologija. Ir nemažai žinau tokių dalykų, bet tai kelias į niekur. Tai yra realus kelias į niekur. Kodėl? Nes mes dėmesį ir fokusą ne ten. Ir daug kas galvoja, aš pabaigsiu tą temą su tom nišom produktu, kad vis bando atrasti. Tai tas pas kaip atrasti save, toks vaizdas, kad atrasti save tokį protingesnį, tobulesnį, talentingesnį. Ir tada vat, viskas bus gerai. Atrasti tą kitą žmogų į poras. Ir tada aš jau galėsiu būti toks pats tinginys, ten lieko nedarantis, bet mane mylėsi, priims, koks aš esu. Tai yra absurdas, kuriam niekam nepavyksta. Nu, kam pavyko tai? Nu, nėra, bet žmonės vis turi tų lūkesčių. O versle, karjeroje, darbe neturi turėti tų lūkesčių. Čia turi būti skaičiai, turi būti konkretika. Tai negali būti svajonės. Todėl, kas svajoja ir tikisi, jis visada pralaimės. Nes gyvenimas jis nėra blogas, jis yra griežtas, jis yra konkretus. Ir jeigu eini per raudoną žibintą, tą šviesoforo signalą, ne, tave partrenks mašiną. Ar tu geras, ar tu blogas, ar tu Dalai Lama, ar tu Hitleris. Šviesoforo signalai nesvarbu. Tai va, tai tas pats ir čia versle. Mažiausia klaida ir viskas. Nežinot, nėra pasiteisinimo, kad aš nežinojau. Todėl patentavimas yra smagus dalykas galbūt, nes iš tikrųjų jis turi pliusų tokių, kad iš tikrųjų jūs gaunate, kaip pavyzdžiui, su muzika, su Spotify ir su Apple, kaip vadinasi, tas, nežinau, programėlė, kaip iMusic, ne, man atrodo. Irgi taip pat gaunat kažkokius tai dividendus, tai yra, nes kiti naudojasi, arba klauso, arba skaito ir taip toliau, tai yra gerai, tikrai tai jums uždirba pinigus. Bet ta kova, kokia vyksta, tas praradimas, laiko, jėgų, visko, tas dėmesis, energijos švaistimas, nežinau, ar visiems atperka. Todėl siūlau nustoti svajoti apie užpatentavimą, paprasčiausia daryti. Ir jūs tikrai turėsite daugiau naudos, tikrai atnešite daugiau naudos ir kitiems, ir bus paprasčiau gyventi. Toliau, pas mus eina išradimai. Nu, manau, kad išradimai priskiriami labai dažnai prie to pačio. Tai yra išrasiu ir va čia bus unikalų ir taip toliau. Aš turiu iki šiol net ne vieną mokinį, kurie kažką išrado ir ant tiek bijo, kad kažkas nugvelbs arba pavoks tą jų produktą, idėją, išradimą, kad, žinokite, jau kiti išrado ir jau paleido ir uždirba milijonus. Vat ką padaro tą baimę. Tai ir vėlgi minusas ne to išradimo, kad va toj, kol aš neužpatentuosiu, kol aš nepadarysiu, va tada niekam nerodysiu, čia iš čia kyla visus tos tokios, kad nepasakok savo svajonių ir taip toliau. Nu, gera tema, galiu atsakyti, pas musgi visgi savygda čia yra. Visiškai teisingai, kad nereikia pasakoti savo svajonių arba savo planų, jeigu ta žmogus, kuriam pasakojate, negali jums niekom padėti, negali padėti jums priartėti prie to tikslo. Nu, viskas paprasta. O jeigu gali, būtina pasakot, nes jis jums padės. Nugi logiškai. Todėl visur taip pat. Visose gyvenimo sferose. Bet išradimai, vėlgi, neturėkite iliuzijų, kad jūs to išrasite ir padarysite, arba pas jūsų unikalus projektas. Pasaulis vystosi, evoliucionuoja neįtikėtinų greičių. Ir būna dažnai, ir pas mane jau iki šiol, ir vat nesenai buvo irgi atėjus labai faina moteris, kuris sako, vat aš tikrai startuolį sugalvojau, startupą tą.
angliškai ir čia nerealiai bus technologija ir čia pagalba žmonėms, sako, nu papasakok, aš tiesiog, nu sakau, nustebinkit mane, kad aš nežinočiau tai. Man dar ne kartą nebuvo atnešę kažkokią tai idėją, kurią aš nebūčiau girdėjęs, kad yra. Ir aš visą laiką sakau, va, yra ten. Ir jinai man sako, va tokia, sakau, yra, rusai daro, amerikonai dar, net pasakiau, iš karto pasakiau, kur kreiptis, nuėjau rado. Draugai, patikėkite, jūs nesilicio slėnyje. Jeigu ten linkėjimai, net ir ten irgi ne viskas, ne aukso žyba. Mes iš tikrųjų tam verslume, mes atsilikę 20 metų. Nuo Amerikos, nuo kitų šalių. Mes atsilikę labai stipriai. Ir bandymas kažką tokio, pažiūrėjus filmus, paskaičius knygas, tai galit visą gyvenimą likti tai startuoliais, žinot, tokia 3-5 metų su rūla arba su paspirtuku, su barzda ir visi ten svajoja kažką išrasti, visi inovatorius. Nustokite, nes reikia kurti šeimas, reikia statyti namus, reikia uždirbti pinigus, reikia nešti naudą žmonėms. Pradėkite daryti. Gana svajoti.